Alytaus miesto rinkėjai pareiškė savo apsisprendimą sekmadienį įvykusiame Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų pirmajame ture. Iš 12 kandidatų Alytaus apygardoje į antrą turą pateko Tėvynės sąjungos atstovas Povilas Labukas, surinkęs 18,79% balsų nuo visų galiojančių biuletenių, bei save iškėlęs Vytautas Bakas. Jis nuo Povilo Labuko atsiliko vos 72% Na, iš tiesų esu dėkingas už tokį rezultatą. Tai yra žmonių pasirinkimas. Aš galbūt sunku dabar spekuliuoti, ar aš jo tikėjausi, bet aš džiaugiuosi, kad Lytiškiai išgirdo tą skaidrumo darbotvarkę, kurios debatuose neakcentavo netgi didžiosios partijos, kurios skaidrumas politikoje, antikorupcinė darbotvarkė, tiek aš esu siejamas kaip politikas su ta veikla ir tam skyriu savo politinės veiklos 4 metus. Tai, kad tai svarbu Alytaus kraštui, jo žmonėms mane tikrai maloniai nuteikia, kad žmonėms svarbu gyventi skaidrioje valstybėje. Na, man atrodo, kad iš tikrųjų nei vienas dirbdamas negalėjo tikėtis vienokio ir kitokio rezultato, na, arba bent jau nebandė įsivaizduoti, koks tas rezultatas bus. Aš manau, kad tas darbas, kiekvieną dieną susitikimai su gyventojais, pokalbį, diskusijos, tai yra buvo ta užduotis, kurios kiekvienas siekėme – komunikuoti, diskutuoti, pateikti tas idėjas, temas, kurios mums atrodo kaip kandidatams svarbios. Ypatingai man, kurias aš temas akcentavau, tai yra būtent susisiekimas, sveikatos apsauga, švietimas, antikorupcijos darbotvarkė ir kita labai svarbi tema – švietimas ir taip pat būtent savivaldos įgalinimas teisingai planuojant valstybės politiką. Ar jau buvo susitikę su tais, kurie liko už brūkšnio? Šiandien yra pirmoji diena po rinkimų, dar susitikimų tokių nebuvo. Manau, kad tikrai tiek kandidatam buvusiem bus įdomu, aktualu išgirsti tai, ką aš kalbu. Aišku, dauguma ir girdėja, ir žino. Tikrai toks palaikymas gali būti, jei toks palaikymas bus, man jis bus tikrai reikšmingas, svarbus. Turbūt su valstiečiais jau nelabai pavyks. Tikrai noriu pabrėžti, kad nepriklausomai nuo politinės jėgos, kaip jinai besivadintų, tikrai galima kalbėti su kiekviena politinė jėga. Ir aš manau, kad mano pokalbis turėtų vykti su kiekviena politinė jėga. Jos jau vėliau bus sprendimas ir apsisprendimas, ar jie visgi norės man išreikšti palaikymą ar nenorės. Tai yra jų valia, jų noras, bet mano pareiga iš tikrųjų kalbėti su visais. Iš anksto nenusprendžiant, su kuo aš turėčiau kalbėti ar su kuo neturėčiau. Tai yra tas darbas ir politikas turi sugebėti telkti, vienyti, iš anksto neklijuojant jokių etikečių niekam, nei politiniai jėgai, nei atskiriems asmenims. Tai ar teisingai supratau, kad kalbėsitės ir su Robertu Šarknicku? Tikrai taip. Aš tikrai nebijoju, kad aš tą padarysiu, aš priėmęs tą sprendimą kalbėti su visais, o jau tų žmonių, tų politinių jėgų atstovų bus valia, ar jie išklausys, ar įsiklausys ir tokia ar parama iš jų bus. Tai sakykite, iš kokių kandidatų tikitės sulaukti palaikymo? Beveik 14% surinkti. Šarknickas galėtų galbūt svariai prisidėti prie jūsų galimybės patekti į Seimą? Aš norėčiau, kad mane išgirstų tie žmonės, kurie balsavo ir už poną Šarknicką, ir už poną Julių Subatauską, kad jie ateitų rinkimus ir padarytų savo pasirinkimą. Aš manau, kad žmonėms, kuriems rūpi skaidrumas valstybėje, jie ateitų ir atiduos savo balsą už mane. Taip pat yra Lietuvos krašto darbotvarkė. Tarkim, yra klausimų, dėl kurių reikia susitarti visiems, ir dešiniai, ir kairiai. Kaip antai Lezas ar kelias, kuris jungia Alytų su Kaunu arba Alytų su Vilniumi. Tai aš tikiu, kad žmonės tokias idėjas išgirs ir kurie balsavo už pana Robertą Šarknicką, Julių Sabatauską, kitus kandidatus, pana Vencių, jie ateis manim kalbėti. Na, šiandien teko kalbėti su jūsų varžovu antrajame ture Vytautu Baku. Jis taip pat minėjo, kad norėtų paramos sulaukti iš Juliaus Sabatausko, iš Roberto Šarknicko, iš Venciaus. Kuo jūs būsit pranašesnis prašydamas paramos antrajame ture? Mano galva, tie žmonės, partijų lyderiai, tų partijų bendruomenės, jos darydamos pasirinkimą aiškiai vertins mano patirtis būtent dirbant čia, mūsų mieste, mano kaip žmogaus, kaip asmens patirtis, kompetencijas ir matys, manau, nebejoju potencialą jas įgalinti parlamente. Sėkmės atveju, kokias problemas pirmiausia spręstumėte atstovaudamas Alytaus rinkėjus?
Aš matyčiau save kaip iš tikrųjų atstovas sprendžiant klausimus, kurių sprendimų reikalinga Seimo valia, vyriausybės valia, nes Seimo narys nėra tas, kuris dažo soliukus ar tiesia, pavyzdžiui, kelius kažkur kieme. Tai yra mero ir tarybos darbas. Į Lietuvą ir į kiekvieną regioną, į Alytų ateina tikrai įspūdinga Europos Sąjungos parama. Tai yra 6 milijardai eurų. Priklausomai nuo to, kaip pavyks susitarti, visiems susitelkti, ar mes pasinaudosime šią Europos Sąjungos paramą ar ne, tikrai turės didelės reikšmės regiono raidai 10-20 metų. Vienas labiausiai įsipareigojimų, mano galva, tai yra kaip bazinis, tai yra švietimas. Ir ypatingai požiūris į švietimą kaip tokį, nes nuo švietimo kokybiško yra statoma valstybė. Pradeda dėti pamatai, kurie vėliau garantuoja kokybę visapusiškai gyvenime, darbo vietas, taip pat per tai sukuriamus vertės, tų darbo vietų surinkomus mokesčius, perskirstamas mokesčiais valstybės tam tikros garantijos suteikimos. Tai mano viena iš dočių tai būtų 6% nuo bendro vidaus produkto skiriama švietimai, tai yra BPO šalių vidurkis. Kaip manote, ar antrajame turėje jums nesutrukdys, kad nesate lytiškis? Man tą klausimą uždavinė ir pirmajame turė. Žmonės, kurie už mane balsavo, jie puikiai atsimena mūsų veiklą, kad su šviesios atminties Kęstučiu Čilinsku Alytuje. Taigi visuomeninė veikla prasidėjo profesionali visuomeninė veikla Alytuje. Visa mano komanda yra lytiškiai. Tai tikrai man atrodo, kad tai, kad esu ne alytiškis savo kilme, ir tai, kad turiu labai aišką darbotvarkę Alytaus kraštui, yra mano privalumas, nes šiandien yra klausimų, dėl kurių reikia sutelkti tiek tarybas, tiek čia rinktus politikus, ne, pavyzdžiui. Ta pati ligoninė, jūs puikiai žinote, kad dėl nusitarimų daryboje praktiškai ant plauko pakybo, sakysim, svarbiausios regione ligoninės chirurginės skyriaus rekonstrukcija. Tas pats, kaip ir minėjau, dėl to paties lėzo, tai yra erdvės verslui. Tai aš manyčiau, ateina laikas, nu, rimtai sėsti, pasižiūrėti biškai aukščiau partinių ambicijų. Ir aš manyčiau, tą galėčiau padaryti, galėčiau pakviesti tai daryti. Antrajame turė, tikiuosi, gerų debatų visų pirma. Labai tikiuosi, kad turėsime šansą išsamei diskutuoti tomis temomis, kurios mums yra aktualios ir svarbios. Iš pačių rinkėjų, ko aš tikiuosi? Iš rinkėjų iš tikrųjų tikiuosi pasirinkimo objektyvaus. Objektyvaus po įvertinimo, ką kandidatas kalba, kaip jo žodžiai iš esmės yra pagrindžiami. Ir man atrodo, tai yra svarbiausia, nes rinkėjas, bet kuriuo atveju, mūsų yra tikrai tas, kuris vertina, kuris analizuoja, kuris domisi ir aš pats turėjau galimybę to įsitikinti. Antrasis Seimo rinkimų turas vyks spalio 25 dieną. Jame vienmandatėse apygardose varžysis du daugiausiai balsų per pirmąjį turą surinkę kandidatai.